Sveiki, čia Žaismo DNR ir mes karšėme vieni kitų kailius su Mortal Kombat X. Mortal Kombat X startavo puikiai ir jau spėjo pelnyti serijos fanų liaupsių. Dauguma sutinka, kad žaidimas gavosi puikus, jame solidus kovotojų ir papildomo turinio kiekis. Nesvarbu, ar žaidžiate vieni ar su draugais, NetherRealm studija pasirūpino, kad jums netruktų azartiškų ir intriguojančių dvikovų. Kai kurie net teigia, kad tai bene geriausias pastarojo meto muštinių žaidimas, ne tik gražinantis skambų vardą šiai senai serijai, bet ir keliantis grėsmę kitiems šio žanro žaidimams. Tačiau taip kalba fanai, o ar žaidimas patrauklus naujokams? Mes sakome taip. Tiesą sakant, tai pirmas žaidimo elementas, kuris mums krito į akį. NetherRealm studija pasistengė, kad žaidimas būtų prieinamas ne tik seniems užkietėjusiems fanams, bet kartu ir naujokams. Toks sprendimas buvo rizikingas, tačiau šiuo atveju ir stebinančiai pasisekęs. Pradėkime nuo to, kad Mortal Kombat X jūsų dėmesį pasiūlys net 24 personažus, iš kurių net 8 yra visiškai nauji. Štai čia ir pasidaro įdomu. Šie personažai yra visiškai unikalūs, ne taip kaip senesnėse žaidimo dalyse perspalvinti Scorpiono ar Sub-Zero modeliai, ar dar bala žino kieno kopija. Žinomi žmonės pasilgs tokių personažų kaip Smoko ar Cyrexo, tačiau kita vertus nauji personažai ypatingai gerai įtelpa į naujo žaidimo atmosferą, todėl galvoti apie personažus, kurie galėtų būti šiame žaidime, laiko nebus. Tenka pripažinti, kad šis žingsnis buvo itin sėkmingas. Tarp visų personažų, įskaitant ir keleto esamų ir būsimų DLC leidinių, nerasite nieko panašaus, visi atidirbti itin unikaliai. Vieni švaistosi pilininiais botagais, kiti teleportuojasi, traiško sėklides, ar kaip koks vaidotas užmėto savo oponentus vaikų kūnais. Tiesą sakant, tokia įvairovė veda link to, kad dabar pasirinkti mėgstamiausią personažą tapo gan sunku. Tačiau net išsirinkę norimą herojų, dar susidursite su iš senųjų Mortal Kombat žaidimų grįžtančia variacijų sistema. Kaip senesnėse dalyse buvo galima rinktis du kovos stilius ir ginklą žaidimo metu, dabar galima pasirinkti vieną iš trijų kovotojo variacijų prieš kovą, o joje pasikeisti variacijos bus nebegalima. Iš pirmo žvilgsnio gali pasirodyti, kad variacijos labai intensyviai pakeičia personažus, tačiau tai tik pusiau tiesa. Esminis variacijų suteikiamas skirtumas keli nauji specialių smūgių rinkiniai arba jų pakeitimas tarpusavyje. Tarkime, Kotal Kahn turi tris variacijas – Saulės, Karo ir Kraujo dievas. Saulės ir Kraujo dievas gali kovos metu svaidyti totemus, o štai Karo dievas gauna milžinišką kardą. Žinoma, kartu su kardu atkeliauja ir papildomos paprastosios ar specialiosios kombinacijos. Panaši situacija ir su kitu veikėju – Aaron Black. Kiekviena iš variacijų lems, kokiu ginklu dažniausiai naudosis veikėjas – revolveriu, karabinu ar kardu. Pasirinkęs kardą, Aaronas geba taip sužeisti varžovus, kad šie pastoviai kraujuotų. Taip gaudami truputį žalos, tuo tarpu karabinas suteikia galimybę vengti artimos kovos ir kautis per atstumą. Vis tik kai kurių personažų variacijos nėra tokios skirtingos. Tarkim, Johnny Cage'o A-List ir Fisticuffs variacijos yra labai panašios. Fisticuffs variacijoje Cage'as užsideda kastetus ir daro daugiau žalos atlikdamas ypač greitus artimus smūgius. A-List variacijoje sugeba įkrauti specialius judesius ir padidinti jų žalą. Trečia Stun Double variacija yra unikaliausia. Cage'as į areną atsiveda dublerį, kuris elgiasi kaip Kenshi dvasiniai atspindžiai. Tad jeigu nepavyksta nugalėti nekenčiamo priešo su savo mylimu personažu, tiesiog pabandykit pasikeisti variaciją, nes labai dažnai tik to ir te pakanka. Galbūt to nepajusite žaisdami su draugais, tačiau jei žaisite Living Towers iššūkius, kartais prieš pradedant kovų seriją verta įsiskaityti į tai, kokie iššūkiai jūsų laukia. Pavyzdžiui, jei kovos arenoje veikia kažkokie žalos mechanizmai, kai visi kovotojai reguliariai atakuojami liepsnomis, žaibais ar panašiai, galbūt verta pasvarstyti apie tas veikėjų variacijas, kurios leidžia žaloti oponentus dideliu atstumu ir tokiu būdu įgyti šiokį tokį pranašumą. Visi iki vieno personažai moka dešimtis kombinacijų, specialių manevrų ir paprastų atakų. Visa tai be abejo gali būti jungiama į ilgas ir įspūdingas kombinacijas. Vadinasi, kūrėjai palieka daug erdvės meistriškumui ir pasiūlo mums įspūdingą mokymosi kreivę. MKX atsirado ir daugiau sudėtingų judesių, nei jų buvo devintoje dalyje. Kažkuria prasme dešimtoji Mortal Kombat dalis yra tarsi viso kūrėjų turimo know-how demonstracija. Turinys vienam žaidėjui, iššūkių įvairovė, tobulai įgyvendinta kript mechanika, nuosekus ir įtraukiantis istorijos režimas. Visa tai matyta senesnėse serijos dalyse, bet ne viename žaidime. Greta viso to čia savo vietą rodo ir iš toje pačioje studijoje kurto Injustice atkeliavę mechanikos elementai, bet bloko funkcija, kurios pastarajame žaidime nebuvo, čia kūrėjai paliko. Mix-upai, į žongliravimo stadiją įvedantys smūgiai, bloką pralaužiantys smūgiai, X-ray atakos, brutaličiai ar aplinkos elementų naudojimas kovoje – visa tai skoliniai iš Injustice ir jie be jokio abejo suteikia kovai spalvingumo. Ir štai, aš vardiju dalykus, o jums gali kilti klausimas. Jei žaidime tiek šposų, tai kiek laiko trunka vienas raundas?
Atsakau, tiek pat, kiek esate pratę. Apie minutę. Galimų judesių, specialių atakų ir taktikų gausa nekeičia fakto, kad Mortal Kombat yra klasikinis, o todėl labai agresyvus snukdaužis. Smūgių įvairovė nesukuria situacijų, kuriuose oponentai galėtų tempti gumą ar praleidinėti smūgius ir laukti tinkamos progos kontrapuolimui. Ne. Smūgių gausa greičiau jau suteikia tam tikro lankstumo žaidėjui. Nebūtina mokėti ir pritaikyti visko. Kai kurie veikėjai išsiskiria ypač galingai specialiais smūgiais, tad žaidėjai susitelkia į juos ir mokosi jungti atakas į dar neseką. Tuo tarpu kitų personažų specialūs smūgiai yra gan specifiniai, greičiau skirti tam tikroms situacijoms ir nėra labai universalūs. Taigi žaidėjams nebūtina mokytis jų visų, savo dėmesį sutelkiant į kombinacijas. Beje, kombinacijos čia pateiktos ypač smagiai, galvojant apie mokymosi kreivę ir žaidėjų patogumą. Pavyzdžiui, trumposios kombinacijos galite būti dviejų ar trijų smūgių junginys, tačiau išmokę jas ir pažvelgę į smūgių sąrašą pamatysite, kad jau išmokta kombinacija gali būti išplėsta ir papildyta. Kitais žodžiais tariant, pilna trijų smūgių kombinacija tuo pat metu paprastai būna ir kitos jau penkių smūgių kombinacijos pradžia. Žinoma, atsitiktinai ar tik vakarėlių metu žaidžiantiems žmonėms visa tai nėra ypač aktualu. Tiesiog imkit pultelius ir spauskit beleką, kaip esat pratę. Nepaisant visų pokyčių, ši taktika vis dar pasiteisina ir spaudžiant bet ką galima sėkmingai kautis. Žinoma, tai negalioja, kai sutinkate gerokai prakutusį oponentą, kuris atidirbtomis smūgių sekomis tiesiog surakins jūsų herojus. Kad jau prisimename ankstesnius kūrėjų darbus, verta pakalbėti ir apie smūgių sutvirtinimą. Tiek Mortal Kombat 9, tiek Injustice turėjo specialias atakas sutvirtinančią funkciją. Vis tik šios funkcijos panaudojimas skyrėsi. Pastiprinti ataką užsigeidę Mortal Kombat 9 žaidėjai turėjo spausti atitinkamo mygtuko kombinacijos pabaigoje. Injustice atveju mygtuko paspaudimo momentas nebuvo vienodas visiems veikėjams. Mortal Kombat X savo ruoštų bando suvelti mums protą ir maišo abiejų anksčiau minėtų žaidimų mechanikas. Tarkim, sutvirtinę Raideno skrydį galime jį pastiprinti dar kartą ir prijungti papildomą manevrą. Tiesa, smūgių sutvirtinimai naudoja energiją. Kiekvienas toks bandymas atima vieną energijos padalą iš trijų. Čia pat verta paminėti, kad oponento kombo atakos nutraukimui reiks dviejų šios energijos padalų, o ypač galingai X-ray atakai visų trijų. Dar vienas naujas dalykas – galimybė išdeginti energiją oponento pagavimo metu. Tai labai naudingas dalykas, mokant daryti baises kombinacijas, nurašančias praktiškai pusę priešininko gyvybių. Šis sudeginimas nutraukia pagavimo animaciją, sustabdydamas priešininką prieš tave be jokių galimybių gintis. O taip vienu ypu įmanoma atimti 45% oponento gyvybės. Tuo tarpu priešininko kombo nutraukimas panaudojamas paspaudus bloką ir kryptinę rodiklę kombinacijos metu. Kaip minėjome, šis judesys sudegina du stulpelius energijos, tačiau tuo pat metu naudoja ir ištvermę. Tai yra iš trečiosios Mortal Kombat dalies sugražinta sistema. Ištvermės resursas naudojamas bėgimui, atsitraukimui ir kombinacijų stabdymui. Galiausiai lieka X-ray atakos. Tai tiesiog smagus interpai, kurie padaro kiek daugiau nei trečdalį žalos oponentui. Spustelėję du mygtukus galite atsipalaiduoti ir žiūrėti, kaip jūsų personažas talžo, laužo, kapoja ar bado priešininką. Tiesa, nepaisant ypač žiaurių vaizdų ir mirtinų traumų, kurias patiria oponentas, tai nereiškia, kad kovą laimėsite. Jei pas oponentą liks gyvybių, jis stos ir kausis lyg niekur nieko. Kitai žodžiai tariant, X-ray atakos yra efektyvi ir vizualiai ypač įspūdinga smūgių seka, skirta emocijų kaitinimui. Šią kombinaciją ypač pamėgs pradedantieji žaidėjai. Ko jie neįvaldys kitų būdų efektyviai išeikvoti sukauptą energiją, X-ray bus puikus pakaitalas. Nekalbant jau apie fiestą akims. Juk žaidžiate Mortal Kombat, o ne kokį visomis vaivorykštės spalvomis trykštantį Street Fighter. Mortal Kombat vaivorykštės dėja yra vienspalvės, ir tai burgundžio raudonės. Štai taip, beveik visą apžvalgos laiką sugaišę monologui apie kovos mechanikas nuskriaudėme visus kitus žaidimo elementus. Esame tikri, kad žiūrėdami žaidimo vaizdus spėjote įsitikinti, kad naujos kartos variklis leido kuriems pasiūlyti ne tik gyvas ir stulbinančiai gražias aplinkas, bet ir ypač sklandžią animaciją ar smulkių papildomų detalių gausą. Dėl šios priežasties Mortal Kombat X tampa žaidimu, kuriame smagu ne tik kovoti, bet ir stebėti, kaip kaunasi kiti. Čia jau nekalbant apie vienam žaidėjui skirtą siužetinį režimą. Tai nuoseklus gerai parašytas pasakojimas apie mirtiną kovą. Įveikę kompaniją jūs ne tik išvysite bene geriausią iš serijos išvystytą pasakojimą, bet ir suvoksite daugelio veikėjų motyvus. Esame tikri, kad ne vienam žaidėjui kompanijos režimas padės išsirinkti savo favoritus, nes vėlgi, kuriems pavyko pasiekti to, kad žaidėjai kovotojus rinktųsi ne tik atsižvelgdami į jų smūgių arsenalą, bet ir vertindami jų asmenybės. Tai labai svarbi ir reikšminga detalė tokio stiliaus žaidimui.
Greta kompanijos be abejo rasite ir kitos veiklos. Tai dešimtys, jei ne šimtai, kasdien pateikiamų iššūkių, dinamiškos kovos serijos, kai kiekviena kova papildoma kažkokiais netikėtais elementais. Pradedant arenomis, kuriuose kovotojus nuolat purto žaibas, baigiant režimu, kai kovos arena sviruoja it ant bangų supamas laivas, o aukščiau esantys žaidėjai daro daugiau žalos nei tie, kurie yra žemiau. Ši ir kitos inovacijos atima valandų valandas, bet net ir po kelių savaičių intensyvaus žaidimo nebūsite tikri, kad iš žaidimo paėmėte viską, ką galėjote. Geresnio komplimento turbūt ir nesugalvosi. Teks pripažinti, kad Mortal Kombat X ne tik geras, bet ir ilgaamžis. O ar žaidime yra kažkokių klaidų ar trūkumų? Na taip, bus teigiančių, kad Mortal Kombat X naujovės ir įvairių smulkmenų gausa trikdo, kad ne viskas, kas yra žaidime, buvo būtina, kad dėl kiekybės galbūt kenčia kokybė. Iš dalies tai tiesa, tačiau kūrėjai viską darė nuosekliai ir gudriai. Mes testavome konsolėms skirtą žaidimo versiją, tad didesnių techninių trikdžių apart pirmosiomis dienomis streikuojančių tarnybinių stočių nepastebėjome. Na taip, įkrovimo langai galbūt galėtų būti kiek trumpesni, tačiau net ir čia kūrėjai pasistengė pažaisti su animacijomis ir statiniais paveikslėliais, kad tos kelios laukimo sekundės labai neprailgtų. Visa kita atlikta puikiai. Iš esmės tai ir leido kūrėjams siūlyti kiekybę, neaukojant kokybės. Juk dauguma kosmetinių smulkių patobulinimų yra pritaikyta nepriekaištingam žaidimui. Kitais žodžiais tariant, jei kas ir suerzins vieną kitą bambeklį, tai pati įvairovės gausa, bet ne atskirų žaidimo elemento kokybė. Antra vertus, svarbu nepamiršti ir to, kad niekas jūsų neverčia išmėginti visus režimus, visas veikėjų variacijas ar net pačius veikėjus. Jei kažko atrodo per daug, naudokite tik tą turinį, kuris jums patinka ir tik tiek, kiek norite. Čia buvo Žaismo DNR ir mes radome savo vasaros snukdaužį Mortal Kombat X.